Beginning the press conference with the head coach of Anadolu Efes Stambulo, Mr. Ergin Ataman. Please, coach, your comment about the game. I think that we start the game very well in the first quarter with a great offense. Even in the first 5 minutes, we scored 15 points. But after, in the second quarter, with switching man-to-man defense to Žalgiris, we had a problem. We made a lot of turnovers. We didn't make a good organization, and we made a lot of turnovers, and we gave chance to Žalgiris to come back to the game. We talk about that situations in the locker room, and the second half we continue to make. I think that during all game we made a good defense. We control very well Evans. We know that he is the key of their offense, Žalgiris offense, and then we continue to make good defense, and we rotate the ball, we share the ball very well with a great organization in the second half, and always we found open shot, and we made it, and that's the result. That's the result of this huge difference at the end of the game. Rungtynes pradėjome labai gerai, ypač gerai žaidėme puolime, kur per 5 minutės pelnėme 15 taškų, tačiau antrajame kėlinyje Žalgiriui pakeitus gynybą nesugebėjome prisitaikyti, darėme daug klaidų, neorganizavome puolimo kaip reikia, todėl Žalgiris grįžo į rungtynes, tačiau per pertrauką išsiaiškinome, ką turime daryti, ir šiaip visų rungtynių metu gana neblogai kontroliavo gynybą, sustabdėme Kauno Evansą, kuris yra Žalgirio lyderis, o puolime gerai dalinomės kamuoliu, rasdame laisvus metimus, todėl rungtynių pabaigoje ir susidarė toks skirtumas. Questions? Coach, this is Barış Cevahir from Trade Turkey. Is there any update of Shane Larkin last situations? Actually, he was ready to come here, but he got very unlucky injury in his first league game, that we put him on the court only for make some practice on the game. But he take this injury, but I think that is not something serious. I believe that next week he will be in the EuroLeague. Coach, please, can you compare your team with World Football Championship some team? So it's a very difficult question. You must ask this to my son, but that he didn't come here because he has a school now. He followed the World Cup. I don't have a time to follow the World Cup. Every 2 days we play the game. So of course I follow the results. I know that Croatia beat Brazil, and it's very difficult to. It's not good that I talk to something that I am not sure. But what do you think? What do you compare? Maybe for this question you have something you compare with somebody in the. Not with Brazil probably today. Brazil, but get elimination. So we will continue. We will win again. Brazil didn't win the cup, but we will win again the EuroLeague. Can you explain a little more about 17 3-point shoots today? We have a good shooters on the team, and the most important shots arrive for us from Amat Mbaye, because when we found these shots on the power forward situation, we have more space, and then we have 20 assists. This is very important, that most of these shots we found after a good organization, and with good rotate the ball, we found open shot selection, and we made it. We have a great players, great shooters like Bebois, so Micic, so Clyburn, and this is the reason. And this is also the defense that Žalgiris made. They try to trap every time to Micic, and we rotate the ball very well, and we found open shot. Coach, after 7 games you had 2 wins, now you have 5 wins in a row. How close to perfect in your mind team is playing right now? In the beginning we had a lot of problems because we didn't use Larkin, and we use now Clyburn. They are 2
different kind of players, and also with Zizic and Mbaye, a lot of change comparing to the last 2 years in our team. So we had some problem in the organization in the beginning, but after we found the way, so the players understand to each other how to share the ball. Now we are much better. Now it will be important for us to involve in this system also Shane Larkin. Is it going to be difficult? So for sure not. So I prefer that he will be on the court. He is a very smart player. Earlier this season, you had an argument with Šarūnas Jasikevičius. Did you get a response from him? Yes. Šarūnas, he called me. We talked about, and he told me that there is nothing against me. So he knows that in all my career, never. I don't like to analyze the teams. Also, for me, it's important my team. I analyze always to my team. So this is ridiculous to think about these things. But he told me that he has some questions about assistant, and I explained him that if assistant makes something, they tell to me. So why assistant make something? I think that he was so nervous in that situations. We are very good friends with Saras. We are all of in the EuroLeague Head Coaches Board Association, and we talked with each other. Also, our president Itoudis, he involved on the situation. We spoke with. He called me. He called also Saras. I think that we will clear. So it's happened. It's the coaches has a big adrenaline. This EuroLeague is very tough. This EuroLeague is different than the NBA, is different than the local leagues. Every game is like a final. So I forget about this. He's my very good friend. I love Saras. Thank you, Coach. Thank you. Svetis first in English and later in Lithuanian. So, congrats to Anadolu team. They show champion team basketball, and I'm happy only with the second quarter. When we playing well defense, sacrificed all the rest 3 quarters. We go to shooting races and we lost these races. So, congrats to Anadolu Efes team.
klausimai. Taip, treneri, turim porą klausimų nuo Žalgiris insiderio prenumeratorių ir pirmasis būtų, kas lemia suprastėjusį komandų žaidimą pastaruoju metu? Kad Anadolu Efes įmetė 86 taškus, tai, kaip sakant, yra blogai, bet nėra kažkokia staigmena. Mane kažkiek neramina ir mūsų puolimas, kad negalim lengvai pelnyti taškų. Nelabai geras ritmas paskutiniu metu, iškritus Lukui dar porą žaidėjų netekom, dar keli, nesinori ieškoti ekskiuzų, dar keli sloguoja ir panašiai, tai visas tas atsiduoda ir aikštelė. Ir paskutinis klausimas, ar nebuvo minčių rungtynių pabaigoje ir Motiejų Krivą įleisti į aikštę? Buvo minčių, bet tas pats Laurinas Birutis mažai žaidė, taip kad nusprendžiau, kad tegul Laurinas pažaidžia. Visų rungtynių metu matėm, kad vis rodot žaidėjams, bauduokit per tas rankas savo kirtot, bet dažnai taip ir neišgirsdavo, kaip galvojat, kodėl šį vakarą ta problema, kad pražangų nebūdavo, kodėl jinai buvo. Visų pirma, rungtynės tokios, turbūt pirmą kartą varžovas iš 86 taškų 51 tašką surinko 3 taškiais metimais. Balansas toks labai įdomus, sumetė gerus metimus visų antrą. Jie yra geri individualiai, geri puolime ir akcentavom, kad šiek tiek agresyviau gintis, gal net su pagalbom ir turbūt viską geriausiai apibūdina trečias kėlinys, kai jie mums įmetė 30 taškų, mes tik padarėm vieną komandinę baudą, taip kad sunku ką ir pasakyti, tai nerodėm nei pastangų, nesiaukojom, 4 baudas gavo Butkevičius, 3 Giedraitis, kurie turbūt daugiausiai dėl komandos ir susibaudavo ir stengiasi, gynybo aš turiu minti. Taip kad liūdina tas faktorius, kad mes nuo puolimo komandos vien 3 baudom netimam 3 atakų, tai galbūt būtų ne 27, o 20 taškų. Nesant Lukui, dar 2 gynėjam, kiek šį vakarą pritrūko ir Evanso, iš kurio turbūt tikėjotės daugiau? Kinaną komandos jau pradeda šiek tiek skautinti ir neduoda jam išsimesti tų lengvų metimų, tos, kuriuos jis susimeta. Be abejo, pirmoji pusėje porą neblogų metimų išsimetė, kurių paprasčiausiai nepataikė. Turi išmokti ir jisai ir mes žaisti, jeigu stepautinė, jeigu agresyvi gynyba prieš jį, tada labiau palikti komandos draugus, kaip sakant. Jeigu 2 žaidėjai ant jo, tai reiškia yra 4 prieš 3 kitoje pusėje. Antrajam kėlinyje Efes pelnė 8 taškus, kas yra jau antirekordas per kėlinį šį sezoną, bet trečiam 30 taškų ir 8 trajekai iš 10. Kokie tie buvo esminiai skirtumai gynyboje tarp antro kėlinio, kai viskas atrodo sekėsi, jie paprametė 6 tritaškius ir tarp trečio kėlinio? Kažkiek ruošėmės namų darbus ir tie namų darbai kaip ir suveikė antram kėlinį. Manau, kad antroji pusėje jie šiek tiek prisitaikė vieną ir visų antram mūsų tie namų darbai dar nėra tokie geri, kad sustabdytume Anadolu Efes, o be abejo žaidėm prieš tokią komandą, kaip sakau, apgaulingas vaizdas buvo, kadangi jie Turkijos lygos žaidžia tik su 5 legionieriais, tai jie ir turi porą pralaimėjimų, Eurolygoje jie šiandien iškovoja 5 pergalę iš eilės, kadangi nėra legionierių limito ir žaidžia savo čempioniškų tokių puolimo krepšinių. Nepaslaptis, kad norint laimėti prieš Anadolų, galbūt reikia patiem mes 90 taškų. Teko kalbėti su Mindaugu Kuzminsku prieš šitas rungtynės, kuris laimėjo prieš Anadolu Efes savaitės pradžioj. Jisai sakė, kad esmė yra ne Klaiburno ar Micičiaus gynyba, bet Rodrigo Babua, o jis šiandien pelnė kiek 20 taškų. Kiek jisai svarbus buvo ir kiek čia buvo X faktorius šiandien? Nebuvo jisai faktorius, aš taip pat kalbėjau tiek su Kuzminsku, tiek su kitais ir žaidėjams labai akcentavom buvo. Tai, kad jis X faktorius buvo, tai čia ne jokia staigmena, mes jį akcentavome ir mes jį blogai stabdėm, o Anadolu tokia komanda, kai Micičius ir Klaiburnas meta daug metimų ir daug išsimeta, bet jeigu prie jų prisijungia kiti žaidėjai, ypatingai toks žaidėjas kaip Babua, puolimo žaidėjas, tada jie pasidaro nesustabdomi. Šiandien 10 minučių skaičių gavo Mantas Kalnietis ir Dovydas Giedraitis, kaip jiems sekėsi? Iškritus Lukui turėjom
kaip sakant, planą B ir Tomas buvo paskutiniai žaidybiniai treniruotėj kaip tas žaidėjas, na, o Mantas, tiek Dovis, abudu po pertraukos ir dar neįėjo į savo geriausią ritmą ir iškart įėjo į rungtynės ir tai matėsi kol kas dar. Iš tų pozityvų, kurie yra Tailerio Kauno žaidimas, geriausias sezono mačas, kaip įvertintumėte ir kiek jam reikėjo tokių rungtynių? Na taip, Rubinį trumpai pavyko šnektelt, kad teisėjai, kaip mes jį vadinam, šiandien buvo vienas iš tų šviesulių, gerai skaitė gynybą, buvo aktyvus ir gerai žaidė. Dėkui visiems. So, of course, Anadolu Efes has basketball stars in their roster, but only 60 points scored. What was the problem in the offense? I think we missed open shots. We missed a bunch of open shots. At certain times, we didn't make the extra pass, myself included, and then we didn't convert a lot of fast breaks in the first half. I mean, they were turning the ball over, and against a good team like that, you need to convert every opportunity and try and get a 5 to 10 point lead going into halftime, because you're not gonna. At some point, a team like that with Clyburn and Misic and Beaubois, they're gonna start making shots, and we can play our best defense, but the offense by them is gonna be better. So I don't think we took advantage of our runs when we had the opportunity. Your 15 points is a huge part in those 60 points total. So that was your best day this year in this season. So about your game. I mean, yeah, it was nice to see the ball go through. It's been a tough start to the year for me personally, with efficiency. So tonight was a step in the right direction, but I mean, it doesn't really mean anything from a team standpoint, because we weren't able to get the job done and we were embarrassed in the second half, and that's not really our face as a team or our mentality, and that one hurts, the way they killed us in the second half. Last season start was also tough for you last year here in Kaunas. Any idea why? Is this a coincidence? I don't know. I mean, start to the season seemed to have been tough for me the last few years. I don't know if it's my adjustment, but this year I was with the same organization. I don't really know. All I can say is I'm going to keep working, and sometimes the shot doesn't go in, but they eventually will fall. Do you feel still self-confident after a series of bad game for you? As a player, you self-doubt will definitely try and creep in those moments when you're not playing well, but you can't lose that confidence in yourself, because if you don't believe in yourself, no one else is going to. Tyler, you mentioned that you were embarrassed in the second half. Was it something that was not working on defense? We didn't execute the game plan as coach wanted. We were over-helping on some of those and double-teaming when we were just supposed to stunt and recover, and that gave them wide-open threes. And to their credit, they made them all. I mean, I don't know how many they missed in the second half, but it wasn't It was many. like only three? Yeah. So, out of 15, something like that. Yeah, so I mean, a credit to them for making the shots. Also, you throughout the game, you had fouls to give and not fouling them enough. Was this a problem as well? Yes. Yeah, in the third quarter, especially, we had fouls to give. Clyburn blew by me. I should have made the foul before he got to the rim. Those were the mental errors that everyone made at some point during the game, and it cost us to try and slow down their momentum. 3 guards were missing out of your rotation. How much those guys were missed today? A lot. I mean, we miss them. We miss
the depth they bring, and I mean, obviously Lukey is a game changer with his speed, and Dimsa's been playing really well, and Karolis, whenever he's called on, he can come in and make a shot. So I mean, we really miss those guys today. Okay, thank you. Thank you. Tai Arnai, toks skaudus pralaimėjimas, kokios tas pirmas mintis neįdėjus į finalinį serimą? Tai prastas mintis iš tikrųjų, ne visiškai neįvykdėm savo rungtynių plano, neskaitant turbūt antro kėlinio, kur kažkiek susitvarkėm gynyboje, o šiaip tai labai prastai ir komunikavom, ir nesilaikėm tų savo taisyklių, ką buvom susitarę, tik tai ir iškart varžovai už tai baudžia. Tai išėjom visų pirma prastai rungtynėse, jie vėlgi randa tą savo žaidimą, mes paskui turim nemažai paaukoti ir daug ką parodyti, norint sugrįžti į tą, sakykime, rungtynės. Na gerai, tai pavyko, antroji pusė jie vėlgi turbūt ir prisitaiko ir pamato, kaip mes ginamės. Jeigu juos nustebinom kažkom, tai ir pasibaigė mūsų tas visos gudrybės. Tai sakau, nežinau, šiaip tai gaila, kad vėlgi pradedant tas rungtynės eilinį kartą prastai ir tas mūsų agresyvumo lygis, kaip sakyti, daug kainuoja, kol jį pasiekė. Kalbant apie tą pradžią, sakai, tas agresyvumo lygis, kodėl nepavyks užsikurti nuo pat pradžios, atrodo, ne pirmas kartas ta pradžia? Nežinau, iš tikrųjų ir patys apie tai šnekam, kad turim gerai pradėti, žinom tą savo bėdą, bet viena yra šnekėti ir visai kitą padaryti. Tai vėlgi, nežinau, ar mes čia per gerai apie save galvojam, nors taip neatrodo ir visi suprantam, kokiam lygiai esam ir ką turim padaryti, kad laimėti rungtynes. Tai niekas čia nieko, kaip sakyti, nesame geresni už kitus, viską reikia juodų darbų pasiimti, bet kol kas, kad ir kiek šnekam apie tai, bet niekas nevyksta. Antras kėlinys, jie pelnė 8 taškus, kas yra jų sezono antirekordas per kėlinį, bet tada 30 taškų per trečią kėlinį, kas yra jų rekordas. Kokie tie esminiai skirtumai buvo tarp tų dviejų kėlinių? Tai sakau, antram kėlinyje tai mes kažkiek pakeitėm tą gynybą, tokį kaip ir prisimdami šiokią tokią riziką ar ne ir stengdamis neleisti žaisti jam daug vienas prieš vieną. Jie kažkiek ant to, sakykime, mūsų to kabliuko pasimovė ir nemažai klaidų pridarė, mes sugebėjom pabėgti greitus puolimus ir parinkti tokių lengvesnių taškų. Tai tai vėlgi trečiam kėliny kažkiek ir taikėm panašią gynybą, baudė jie mūsų tritaškiais, kur jau suprato apie ką mūsų ta gynyba yra. Ir jokia gynyba mums nebepadėjo, kai jie ten pradėjo užsikurti, pradėjo pataikyti ir sakau, ir visų pirma, tai ir mes patys jau pradėjom nemažai klaidų daryti ir ne savo pozicijose būti, kur turėtume būti, kad apsunkinti kažkiek ar perdavimo liniją, ar jų prasiveržimas, prasiveržimus, tai sakau, tai ir paskui jau kai jie viską įmeta, nei mums yra progos bėgti, nei ką, jie viską sustovi gynybai, tai kur kas sunkiau viskas pasidaro. Kiek tai kerta psichologiškai, kai jie taip sumėto ir net neturi nuo ko atsispirti, atrodo? Kerta, aišku, kerta. Kaip sakyt, prasileidi laisvą metimą, tai žinai, kad tavo kaltė. Kai atrodo, kai susigini gerai ir dar įmeta, tai jau vėl viskas kitaip ir kai ta persvara vėl auga ir jau kai buvo išlipęs iš to dviženklio deficito ir vėl jį pasiekė ir greitai pasiekė, sakykime, tokiais metimais. Tai kerta, aišku, bet kad ir kaip bebūtų vėlgi, manau, kad mes galim taip užbaigti rungtynes, kad, sakykime, paleisti ir leisti tai persvarai didėti iki begalybės. Tai nežinau, negerai, nieko gero negaliu pasakyti. Pats prisėmė tą čardžą, lyg tai buvo čardžas prieš Micičių, bet paskui teisėjus pražangą užfiksavo pačiam, bet pats Micičius atrodo lyg pripažino, kad ten jo pražanga, ar kaip ten buvo, koks ten tas pokalbis? Ne, jis atsiprašęs, pagalvojo, gal kad man užtrenkė į veidą ar kažkur, tai jo, bet tai ką ten, vienas epizodas čia nieko nekeičia, ar tai buvo pražanga ar nebuvo, man atrodo, kad aš pozicijų užsiėmęs. Kalbant apie tas pabaigas ir tiesiog paleidžiat tokį per didelį tą deficitą, tokį, ar patys jau nuleidžiat rankas tas pabaigose, ar kaip reikėtų sufinišuoti tokiais atvejais? Turbūt viskas susideda ir nemažai jėgų kainuoja visų pirma išlipimą iš tokių gilių duobių, tai vienas dalykas, kitas dalykas yra psichologiniai visokie aspektai, jau kas pradeda lysti ar ne į galvas, kad jau matai, kad tos rungtynės lysta iš rankų ir nerandi jokių vaistų ir meti sunkius metimus savo varžovam, leidi viską lengvai.
Tai tokie dalykai, aišku, viena yra, kai tu esi varžybos ir visą laiką jauti, kad tu esi arti varžovų ir kabinėsi rungtynės, ir kita visai, kai matai, kad ir puolime, ir gynyboje tu, kaip sakyti, ne per daugiausiai tų vaistų randi, tai čia galbūt tokie daugiau psichologiniai dalykai, bet, sakau, tai nereiškia, kad mes tai yra priimtina. Sybet, lošimo automatai, lažybos, ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.